Klientai dažniausiai klausia, PVC danga dėl ko geriau už bitumą, nes įpratę visi, kad bitumą deda nuo rusų laikų. Tai pats didžiausias argumentas, PVC dangai duoda dvigubai didesnę garantiją negu bitumas. O kaina išeina ta pati. Šita danga kainuoja tiek pat, kiek bitumas, bet turi dvigubai ilgesnę garantiją. Nu, čia reikia kompleksiškai vertinti. Nes nesideda kieta vata, jos įrengimas yra šiek tiek skiriasi ir dėl to finalė stogo sąmatos kvadratas gaunasi tokios pačios kainos. Čia yra polistirenų šiltintas stogas, ane? Tai negalima bitumo lydyti, ane? Atviros liepsnos prie polistirenų. Todėl turi dėtis visur technologiškai kieta vata. PVC dangos atveju užtenka tik tai plono tokio stiklo audinio sluoksnio, kas atpigina iš principo. Nes sąlyginai tas pati danga, tai jinai yra brangesnė negu bitumo. Du sluoksniai. Bet vat, jeigu visas stogai vertinus, netgi žiūrint į parapetus kaip pavyzdys, tai jie neturi būti pilnai skardinti. Kaip matot, danga prisiveda iki pat krašto ir gaunasi sandarus parapetas. Nebelieka tų tokių didžiulių skardinių parapetų, per kuriuos paskui dažniausiai ir būna ta problema, kad pradeda leisti. Rasos taškas susidaro šitoje dangoje. Ar turi būti ventiliacija? Dangai pačiai neturi būti ventiliacijos. Čia, jeigu pastebit, tai nėra nei vieno ventiliacinio kaminėlio ant stogo, kas būtų būtina bitumo atžvilgiu, tai šita pati danga, jinai dirba panašiai kaip difuzinė plevelė, jinai yra laidi garui, nu, aišku, sąlyginai laidi garui, tai dėl to jai nėra būtini nei ventiliacija, nei ventiliaciniai kaminėliai. Čia turbūt yra apie 30 cm dabar kažkur tai. 30 cm plus nuolydinis polisterenas. Tai vidurkis turbūt apie 40 cm gaunas šiltinimo. EPS 100 stiprumo putplašio.